Sinoptikai praneša, kad artimiausią naktį bus nepastoviai debesuota. Pietiniuose rajonuose trumpai palynos. Oro temperatūra svyruos nuo 1 iki 6, pajūryje iki 8 laipsnių šilumos. Penktadienį bus debesuota su pragiedruliais, aplink Vilnių ir Varėną žadamas trumpas lietus. Vėjas šiaurės rytų, 7-12, kai kur gūsiai iki 15 metrų per sekundę. Oras sušils iki 13-18 laipsnių. Savaitgalį daug kur lis, vietomis smarkiai, o termometrų stulpeliai patrauk žemyn. Naktimis bus 2-7, dienomis 8-13 laipsnių šilumos. Panašus orai išliks ir kitos savaitės pradžioje. Trumpalaikis lietus žadamas daugelyje rajonų. Dienomis bus apie 10 laipsnių šilumos.